Labas sekmadienio pavakarę ir sveiki įsijungę Delfi TV 2016 metais su jumis tiesioginė transliacija iš Kėdainių Nevėžis prieš Prienų Birštono Vytauto ekipą. Kėdainių Nevėžis šiame sezone ko gero gali būti drąsiai vadinamas vienu iš atradimų ir bent jau tikrai ta komanda, kuri gali kovoti su visais Lietuvos krepšinio lygoje. Vienintelė ekipa, kuri nugalėjo Kauno Žalgirį, buvo būtent Kėdainių Nevėžis ir Prienų Birštono Vytautas. Puikiai sezoną pradėjusi ekipa, tačiau pastaruoju metu prieniškiai yra šiokioje tokioje duobėje. Geras pasirodymas vis dar Baltijos krepšinio lygoje, tačiau buksuoja nacionalinėme čempionate. Prienų Birštono Vytauto krepšininkai 8 pergalės, 9 pralaimėjimai, tačiau 5 pralaimėjimai netgi iš eilės. Ne visi iš jų tikrai tikėti, turi nuoskaudą Prienų Birštono Vytautas dėl netikėto pralaimėjimo prieš Kėdainių Nevėžį pirmajame rate. Tada Kėdainių Nevėžis tikrai nebuvo ta komanda, kurią buvo galima vadinti susitikimo favorite, tačiau tada Kėdainių Nevėžis ko gero padarė pirmąją rimtą paraišką šiame sezone, nugalėdama Prienų Birštono Vytautą. Dabar namuose Kėdainių Nevėžis stoja į kovą su prieniškiais. Startiniai penketai komandų atrodo taip. Kėdainių Nevėžis 8 numeris Vaidotas Volkus, 9 numeris Darius Gvezdauskas, 11 Ernestas Ežerskis, 14 Mindaugas Kupšas ir 33 Andrius Aleksandrovas. Prienų Birštono Vytautas 6 numeris Vilmantas Dylys, 7 numeris Laimonas Kisielius, 8 Vytautas Šulskis, 9 Gytis Rutavičius ir 12 Šarūnas Vasiliauskas. Reikėtų pastebėti ir tą faktą, kad 9 vos žaidėjus yra registravę šiandien Prienų Birštono Vytauto krepšininkai. Vienas iš tų 9 žaidėjų, na, tiksliau netgi ne vienas iš tų 9 žaidėjų, tačiau tie žaidėjai, kurie yra ant atsarginių žaidėjų solelio, apskritai žaidžia ganėtinai nedaug šiame sezone ir tikrai nėra lygiavertė pamaina starto penketo krepšininkams. Kėdainių Nevėžis gali pasigirti kur kas didesnėmis rotacinėmis galimybėmis. Grįžta Sanimli po 2 praleistų rungtynių Lietuvos krepšinio lygoje ir į komandą persikėlė toks žaidėjas kaip Aleksandras Kolčenko, šį sezoną pradėjęs Ukrainoje Kijevo Budivelnikė ekipoje, ten demonstravęs tikrai puikius statistinius rodiklius. Nėra starto penkete šio ukrainiečio, kuris yra žaidęs ir savo nacionalinėje rinktinėje 2011 metais, tačiau manau, jo debiutą galime išvysti šiandien. O Darius Gvezdauskas pradeda šias rungtynes, pelnydamas 2 taškus į Prienų Birštono Vytauto krepšį ir Kėdainių Nevėžis įsiveržė į priekį. Pirmieji pelnydami taškus Vytautas Šulskis įlipa į medį, tačiau jo laimėj tame medyje buvo pakankamai daug Kėdainių Nevėžio krepšininkų ir buvo galima tiesiog mesti kamulį į vieną iš jų, bei tokiu būdu išsaugoti kamulį savo ekipai. Laimonas Kisielius gražino kamulį iš už galinės linijos. 10 sekundžių Prienų Birštono Vytauto atakai. Pražanga. Pirmąjį kartą šiandien prasižengė Andrius Aleksandrovas, pirmoji komandinė Kėdainių Nevėžio pražanga. Laimonas Kisielius ieško laisvo komandos draugo, dabar jau 14 sekundžių. Prieniškio atakai ir dar viena Prienų Birštono Vytauto klaida. Kol kas neužtikrintai pradėtas ir šis susitikimas. Prienų Birštono Vytautas šiek tiek nukraujavęs. Nėra Vaido Čepukaičio, jis negali padėti savo ekipai ir jau minėjau tą problemą. Šiandien Prienų Birštono Vytautas praktiškai 5, na galbūt 6 ir turės tempti komandos vežimą. Šarūnas Vasiliauskas atakuoja iš toli, nepataiko, kiek daugiau nei minutė sužaista, o čia iš karto gražus epizodas. Kėdainių Nevėžis ypatingai ilgai nesnaudžia. Gražus derinukas Ernestas Ežerskis kaip ant lėkštutės gauna kamulį ir jam belieka įdėti tą kamulį iš viršaus. Įkerta į baudos aikštelę laikų ir vietoje ir Ernestas Ežerskis ten jį pramiega. Apskritai apsnūdęs Prienų Birštono Vytautas, bandantis susikurti gerą gyvenimą tritaškiais metimais kol kas, ir kol kas to padaryti nepavyksta. Vilmantas Dylys atkovoja kamuolį, tačiau metimo nepataiso, praranda kamuolį
tiesa ir Kėdainių Nevėžis. Laimonas Kisielius atmeta tą kamuolį atgal, Gytis Rutavičius. Na, tikrai gali pataikyti visi krepšininkai, kurie atakavo iš toli prieš tai. Prienų Birštono Vytauto ekipoje atakavo iš gerų padėčių ir jie yra galintys pataikyti, tačiau nepavyko to padaryti Šarūnui Vasiliauskui, nepavyko Vytautui Šulskui. Dabar Gytis Rutavičius nutraukė tą prakeiksmą, pelnydamas 3 taškus, o Mindaugas Kupšas baudos aikštelėje šiaip pavojingas žaidėjas ir šiame sezone tai įrodinėjantis žaidėjas. Šį kartą žaidžia nesėkmingai. Metimas galbūt ir neblogas, galbūt toks ir visai Mindaugo Kupšo stiliaus, tačiau jis netaiklus. Vytautas Šulskis netaikliai iš toli, su kamuliu liks Prienų Birštono Vytautas Darius Gvezdauskas. Klysta kovodamas dėl kamulio. Šiandien bus žaidžiami dar 3 Lietuvos krepšinio lygos susitikimai. 17 valandą rungtynės pradės Vilniaus Lietuvos rytas ir Šiauliai. Čia pagaliau pramuša Vytautas Šulskis, 3 jo taškai ir 6-4 priekyje. Jau Prienų Birštono Vytautas. Taip pat 17 valandą Kauno Žalgirio ir Utenos Juventuso mačas. Neptūnas prieš Pasvalio Pieno Žvaigždės. 18 valandą Darius Gvezdauskas iš krašto, 4 jo taškas šiandien. Ir antrasis 2-taškis metimas Virginijus Šeškus. Jau komentuoja šią situaciją savo atsarginių žaidėjų soleliui. Niekieno netrukdomas paliktas Darius Gvezdauskas ir taip elgtis komanda negali. Negali taip gintis, aišku, ir Kėdainių Nevėžis. Laimonas Kisielius paliekamas po krepšių. Vytautas Šulskis neria pro Kėdainių Nevėžio gynybą ir atiduoda kamuolį savo komandos draugui, kuris pelno 2 taškus. Čia pražanga. Šeštasis numeris pirmoji pražanga. Keitimas Nevėžio komandoje. Vilmantas Dilys prasižengė pirmąjį kartą, pirmoji komandinė Prienų Birštono Vytauto pražanga. Tayloras Kingas pasirodo Kėdainių Nevėžio ekipoje. Gvezdauskas. Šį kartą pataikyti jau nepavyksta. Laimonas Kisielius numeta kamuolį dešiniau Vytautui Šulskui. Vytautas Šulskis šiandien 1 iš 4 metimų. Mindaugas Kupšas. Iš toli nepavyksta pataikyti Mindaugui Kupšui. Na, ne visa jo distancija, reikia pripažinti. O po to skuvota pražanga, kovojant dėl atšokusio kamuolio. Pražanga įrašoma Taylorui Stevenui Kingui. Dilys. Jis geriau už Kupšą atakuoja iš toli, tačiau šį kartą Vilmantas Dilys šauna pro šalį. Jis buvo, beje, Kėdainių Nevėžio ekipos dalis per tą sezoną, kuris turėjo tapti Kėdainių Nevėžio šlovės sezonu, tačiau galų gale viskas baigėsi tuo, kad ekipa turėjo atsisveikinti dėl finansinių sunkumų su keletu žaidėjų ir nepaisant fantastiškai pradėto tuomet sezono, jį baigė tikrai nekaip. Vilmantas Dilys dalį to sezono buvo Kėdainių Nevėžyje. Dabar antroji Andriaus Aleksandrovo pražanga. Vietoje Dariaus Gvezdausko į aikštelę žengia Grantas Johnsonas. Kėdainių Nevėžis po to, kai buvo sutriuškintas tiek Klaipėdos Neptūno, tiek Pasvalio Pieno Žvaigždžių, tiek Panevėžio Lietkabelio, demonstruoja gan solidų žaidimą pastaruoju metu. Na, tokia atkarpų komanda, jeigu kalbėtume apie viso sezono kontekstą, yra Kėdainių Nevėžis, sužaidžia kelias geras rungtynes, tada krenta į duobę, tada vėl ima žaisti gerai. Ir dabar yra tas Kėdainių Nevėžio pakilimo, sakyčiau, laikotarpis įveiktas Utenos Juventusas. Čia Vytautas Šulskis iki galo, 2 taškai. Greita ataka ir minutės pertraukėlė. 10-6 priekyje Prienų Birštono Vytautas. Uf.
Krepšinio radijas, radio centras. Daumantų tradicinis kečupas. Tikra pomidorų pilnatis. Daumantų. Kaip skanu! Sulygo orkestro garsais grįžta krepšininkai į aikštelę 10-6. Kol kas toks yra rungtynių rezultatas. Priekyje Prienų Birštono Vytauto ekipa, nelabai sėkmingai pradėjusi susitikimą, pradėjusi jį keliais pramestais tolimais metimais, tačiau po to sutvarkiusi visus reikalus tiek gynyboje, tiek puolime, bent jau beveik visus, ir įsiveržusi į priekį 4 taškų skirtumu. Po to sėkmingos Prienų Birštono Vytauto atkarpos Ramūnas Cvirka, vyriausiasis Kėdainių Nevėžio treneris, buvo priverstas paprašyti minutės pertraukėlės ir po jos Kėdainių Nevėžio gretose pasirodo Sanimly, kurį laiką nežaidęs dėl traumos krepšininkas, tačiau šiaip jau vienas iš pavojingiausių Kėdainių Nevėžio ginklų. Dabar jis ieško laisvo komandos draugo, ties klaidos riba žaidžia Nevėžis Grantas Johnsonas. Iš vidutinio nuotolio paskutinėmis atakai skirto laiko sekundėmis nepataiko Grantas Johnsonas, Prienų Birštono Vytauto atsakymas. Vasiliauskas siunčia kamuolį po krepšiu Vilmantui Dyliui. Gražiai juda kamuolys aplink 3-taškio liniją. Vytautas Šulskis neužbaigia Prienų Birštono Vytauto atakos tikslių metimų iš toli. Atkovotas kamuolys puolime. Šarūnas Vasiliauskas pražanga prieš jį. Ketvirtoji komandinė Kėdainių Nevėžiui ir Kėdainių Nevėžis turi problemų dėl komandinių pražangų. 4, kaip minėjau, jau surinktos likus 4:09 dar iki pirmojo kėlinio pabaigos. Prienų Birštono Vytautas taisyklės yra pažeidęs vos kartą. Šarūnas Vasiliauskas dabar prie baudų metimo linijos. Jis pataiko pirmąjį baudos metimą. Metimo metu buvo įrašyta pražanga. Antroji bauda taip pat tiksli. Dainius Šalenga žengė į aikštelę Prienų Birštono Vytauto komandoje, pakeisdamas 2 baudas realizavusi Šarūną Vasiliauską. Sanimly grįžtant atsarginių žaidėjų suolelio, vietoje jo Ernestas Ežerskis aikštelėje, Sanimly neilgai. Pabuvo ant parketo. Na, žinoma, suprantamas Ramūno Cvirkos sprendimas, Sanimly gintis prieš gerokai aukštesnį. Dabar Prienų Birštono Vytauto komandos penketuką būtų sudėtinga, būnant 1,75 m ūgio, nesėkminga dar viena Kėdainių Nevėžio ataka. Jau kurį laiką taškų bada kenčia aikštelės šeimininkai Gytis Rutavičius. Nusprendžia atmesti kamuolį. Dilys į kraštą, tas pats Rutavičius. Iš karto pagavęs kamuolį metą, tačiau nepataiko. Vytautas Šulskis išvengė pražangos prieš Grantą Johnsoną. Dabar Andrius Aleksandrovas galėjo mesti ir pats, atiduoda kamuolį Mindaugui Kupšui. 2 taškų nėra, tačiau pražanga prieš Kėdainių Nevėžio bokštą ir 2 Mindaugo Kupšo baudų metimai. Andriu Aleksandrovą keičia 9 numeris Darius Gazdauskas. Vytauto komandoje vietoj Gyčio Rutavičiaus matysime 12 numerį. Gazdauskas vietoje Aleksandrovo, Kėdainių Nevėžio ekipoje. Šarūnas Vasiliauskas vietoje Gyčio Rutavičiaus. Prienų Birštono Vytauto komandoje nepataiko pirmosios baudos Mindaugas Kupšas. Antroji taiklė. Mindaugas Kupšas. Laimonas Kisielius gauna puikią progą atakuoti, tačiau pavyksta suspėti apsiginti pirmuoju bandymu Kėdainių Nevėžio krepšininkams Mindaugui Kupšui ir Taylorui Kingui, tačiau galų gale viskas baigėsi Laimono Kisielius sugebėjusio išlaikyti kamuolį savo rankose po krepšių ir išmesti į tą krepšį taškais su pražanga. Baudos Laimonas Kisielius nepataiko. 2 Prienų Birštono Vytauto persvara jau 14-7. 3 minutės lieka iki pirmojo kėlinio pabaigos. Kupšas įmeta kamuolį Taylorui Stevenui Kingui, tiksliau bandė tai daryti, tačiau praranda kamuolį. Vasiliauskas pro galinę liniją.
bando ieškoti komandos draugų, randa Laimoną Kisielių ir pražanga prieš Laimoną Kisielių. Toks štai Prienų Birštono Vytauto puolimas, tikrai pakankamai dinamiškas ir vis nustebinantis Kėdainių Nevėžį. Gan efektyviai veikia ta įkirtinėjimo strategija. Šarūnas Vasiliauskas prabėgo pro galinę liniją, ten net porą krepšininkų kirto į baudos aikštelę, tiek Vytautas Šulskis, tiek Laimonas Kisielius. Laimonas Kisielius priėmė kamuolį ir atsisukęs į savo varžovą, Taylorą Stevenas Kingas, ten galėjo rasti tik pražangą. Laimonas Kisielius pataiko abi baudas. Simonas Kimantas keičia Mindaugą Kupšą, Kėdainių Nevėžio komandos gretose. Taylorą Stevenas Kingas norėjo priimti kamuolį ir vis dar to tebe nori. Simono Kimanto ieško baudos aikštelėje Ernestas Ežerskis. Tayloras Kingas šiek tiek supykęs ant savo komandos draugo, kad kelis kart laisvas negavo kamulio ir iš tiesų Tayloras Kingas gali įsimėtyti ir gali būti pavojingas ir iš tolimesnių distancijų, nepaisant to, kad tai yra sunkusis krašto puolėjas. Stretch four pozicijoje vadinamojoje rungtyniauja Tayloras Stevenas Kingas ir yra tikrai pavyzdinis, sakyčiau, tokio tipo krepšininkas. Pataiko baudas Simonas Kimantas, 16-8. Antroji netaikli. Vasiliauskas. Laimonas Kisielius atgal Šarūnui Vasiliauskui. Prieš Šarūną Vasiliauską aukštesnis Simonas Kimantas. Dabar Dainius Šalinga išbėga prie trijų taškų linijos, gauna perdavimą ir smeigia tritaškį per Dariaus Gvezdausko rankas. Na, Dariaus Gvezdauskas šiek tiek nespėjo, reikia pripažinti, tačiau metimas tikrai buvo ne iš lengviausių. Dainius Šalinga viską padaro, tiesa, profesionaliai iki galo ir tiksliai 19-8 jau dviženklis Prienų Birštono Vytauto pranašumas. Na, o taip elgtis nereikėtų. Tayloras Kingas prieš tai negavęs kamulio dabar bando parodyti, ką moka ankstyvoje atakos fazėje. Jis atakuoja ryštingai, atakuoja per rankas ir iš sudėtingos situacijos, bei prameta metimą. Perimtas kamuolys dabar. Ernestui Ežerskiui pavyksta neleisti Vilmantui Dyliui priimti to kamuolio. Greita ataka ir du taškai. Grantas Johnsonas. Minutė 20 sekundžių iki pirmojo ketvirčio pabaigos. Šalinga. Kisielius ant uselio prieš Grantą Johnsoną. Žaisti gali, nes yra aukštesnis ir tvirtesnis už oponentą. Dvigubėdama gynybą ir Laimonas Kisielius pasimeta šį kartą, išmesdamas kamuolį už aikštelės ribų. Klysta Prienų Birštono Vytautas. Sanimly grįžta į aikštelę Kėdainių Nevėžio komandoje. Šarūnas Vasiliauskas yra aikštelėje Prienų Birštono Vytauto ekipoje, o tai išnaudoti bando Virginijus Šeškus, vėl įleisdamas į aikštelę Gytį Sirutavičių. Tokia trenerių taktinė kova. Nimli pasirodo aikštelėje, kai joje yra Šarūnas Vasiliauskas, prieš kurį Nimli gali gintis be didesnių problemų, tačiau vos tik tai Šarūnas Vasiliauskas, vos tik tai Sanimly žengia į aikštelę, iš karto Šarūnas Vasiliauskas yra sodinamas ir taip jau ne pirmą kartą. Grantas Johnsonas nepataiko tolimo metimo, 19-10. Šansas padidinti savo pranašumą Prienų Birštono Vytautui, tačiau dar viena galimybė liks ir Kėdainių Nevėžio ekipai. Dilys Sirutavičiui po krepšiu. Vytis Sirutavičius. Ties klaidos riba žaidžia Prienų Birštono Vytautas, šiek tiek užstrigusi jų ataka, paskutinėmis atakais skirto laiko sekundėmis, likus kažkur trims atakuoja iš toli Vilmantas Dilys, jis nepataiko, Sanimly ir iki galo gali laikyti kamuolį Kėdainių Nevėžis. Trys baudų metimai į Prienų Birštono Vytauto krepšį, Sanimly. Čia tiesiog išmaudo savo tiesioginį oponentą Gytis Rutavičius. Labai patyręs krepšininkas, pasielgė tarsi vaikas. Na žinoma, žaidimo azartas praleistas. Sanimly tada kūnų bandė užtverti bet kokią įsivaizduojamą erdvę Kėdainių Nevėžio legionieriui Gytis Rutavičius, tačiau Sanimly sužaidžia mažų mažiausiai puikiai.
pamato, kad nevaldomai jo link lekia oponentas ir ryštasi tolimą metimui Sanimli. Laimi kontaktą iš savo oponento ir pirmasis baudos metimas taiklus. Antrasis taip pat Sanimli yra geras metikas. Labai jau jaudintis Kėdainių Nevėžio gerbėjams, kai jis prie baudų metimo linijos nevertėtų, tačiau nepaisant tiesa savo tikrai puikaus metimo, dabar nusprendžiau patikrinti baudą, Sanimli metą netaip ir patikimai. Lietuvos krepšinio lygoje metą jų tiesa nedaug, vidutiniškai po pusantros per rungtynes ir pataiko vos 62% baudų metimų, kas į žaidėjui nėra geras rezultatas, palyginimui tritaškių taiklumas, Sanimli yra 47%, vidutiniškai net po 6 tritaškius per rungtynes išmeta Sanimli. Na, dabar vat, vieną pabandė ir iš karto pakibo Gytis Rutavičius, žinodamas, koks pavojingas yra jo oponentas. 19-13, klysta prie Niškė, Ježerskis iš labai toli, metimas gan tiesus, tačiau netikslus. Baigėsi pirmasis kėlinys, 19-13, po jo 6 taškų skirtumų pirmauja Prienų Birštono Vytauto ekipa. Judesio, vandens ir harmonijos terapija. Modernus ir jaukus spa centras, mineralinis gelmių vanduo, unikalios gydomosios ir grožio procedūros. Poilsis ir ramybė miško apsuptyje. Dviems ir visai šeimai. Royal Spa Residence Birštonas. Vytautas sujungė du Nemuno krantus Birštoną ir Prienus, kad mesti iššūkį čempionams. Iš visų jėgų. Kodėl aš geriu Vytautą, nes Vytautas padeda atgauti jėgas. Vytautas. Pilnas mineralų. Tėtėt, kas žino? Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Jaudinkitės tik dėl savo krepšinio komandos. Gyvenimo dramas palikite mums. IF draudimas. Krepšinio radijas, radio centras. Na ką, 19-13 po pirmųjų 10 minučių komandos grįžta į aikštelę tam, kad pradėtų antrąjį ketvirtį Kėdainių Nevėžis žaisdamas namuose. Kol kas atsilieka 6 taškų skirtumų, nepaisant to, kad šiek tiek sėkmingiau pradėjo susitikimą 4-0. Buvo vienu metu, tačiau po to Prienų Birštono Vytauto puolimas pasirodė įvairesnis ir gynyba taip pat tikrai be daug priekaištų, vos 13 taškų. Praleido Prienų Birštono Vytautas, tačiau Sanimli tampa problema pamažu svečiams. Prieš tai 3 baudų metimai išprovokuoti, dabar Sanimli pataiko tolimą metimą. Minėjau kaip tik prieš pasibaigiant pirmajam kėliniui, kad mėgsta tolimus metimus Sanimli. Ir dabar jis baudžia savo varžovus už tai, kad buvo paliktas šiek tiek laisvas. Pražanga. Prienų Birštono Vytautas pratęs ataką. Darius Gvezdauskas prasižengė pirmąjį kartą. Vilmantas Dilys prašė kamulio ir visiškai logiškas variantas prieš įžemesnis Sanimli, kuris aukšto kamulio greičiausiai nebūtų. Perėmęs Dainių Šalengą, paliktas laisvas, atakuoja iš toli ir nubraukia. Ta prieš tai pataikyta Sanimli tolimą metimą. Apskritai, Prienų Birštono Vytauto ekipoje šiandien rungtyniavo, kaip ir prognozovau, beje. 6 krepšininkai, nei Edvino Šeškaus, kuris neseniai prisijungė prie savo tėčio treniruojamos komandos, nei Kajaus Okmano, nei Tomo Michinevičiaus. 3 krepšininkų, kurie yra registruoti šios dienos rungtynėse, tačiau nepasirodė. Pavardės būtent tokios. Antrąjį kartą prasižengė 9-asis numeris Darius Gvezdauskas. Vienintelis Dainius Šalenga kilo nuo atsarginių žaidėjų suolelio. Daugiau
paspirties. Kol kas tiesa ir neprireikė prieniškiams, tiesiog fantastiškai rungtyniauja jie ir tiesiog keura Kėdainių Nevėžio gynyba, ypatingai kai kalbame apie tolimus metimus. Laisvas metė Šalinga, laisvas metą Dilys ir tokie krepšininkai anksčiau ir vėliau pataiko. Dabar Dariaus Gvezdausko prasiveržimas, jo metimas iš pokrepšio netikslus, Kėdainių Nevėžis tai, kad kovojo, ima vėl pamažu prarasti, vėl dviženklis skirtumas. Vytautas Šulskis 27-16 po jo prasiveržimo ir dar vieną minutės pertraukėlį, jos tikrai nenustepsite, jeigu pasakysiu, kad reikia Kėdainių Nevėžiui bei Ramūnui Cvirkai. Su Lietuvos geležinkeliais visada sekmadienio rytas, net ir penktadieniui. Tėtėt kazino. Generalinės Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Kodėl aš geriu Vytautą, nes Vytautas padeda atgauti jėgas. Vytautas. Pilnas mineralų. Daumantų tradicinis kečupas. Tikra pomidorų pilnatis. Daumantų. Kaip skanu! Prienų Birštono Vytautas laimi antrąjį kėlinį ir jau spėjo susikrauti netgi 11 taškų pranašumą, 6 taškai skiria ekipas po pirmųjų 10 minučių, 8-3, toks yra antrojo kėlinio rezultatas, tai privertė Ramūną Cvirką paprašyti minutės pertraukėlės, Tayloras Kingas po jos, vėl ankstyva atakos fazė, metimas galbūt ir ne iš pačios patogiausios padėties, yra netaiklus Ernestas Ežerskis, žaidžia kovingai ir išprovokuoja Dainiaus Šalengos klaidą. Pažeista vidurio linijos taisyklė. Kymantas Gvezdauskui. Iš toli atakuoja ir nepataiko Ernestas Ežerskis. Dabar Gytis Rutavičius. Vilmantas Dilys, Kymantas vėl nespėja išbėgti prie Vilmanto Dylio, na kol kas didžiosios dalies metimų nepataiko. Vilmantas Dilys įmetė vos vieną tritaškį iš keturių bandymų. Laimonas Kisielius iš vidutinio nuotolio, supratęs, kad nespės laikų kilstelti rankos greičiausiai. Aleksandras Kolčenko meta, tačiau nepataiko. Aleksandras Kolčenko. Kėdainių Nevėžio naujasis pirkinys iš Kijevo Budivelniko. Pražanga prieš jį. Tikrai turėtų būti vienas iš pavojingesnių krepšininkų Lietuvos krepšinio lygos tų tokių neelitinių komandų gretose. Aleksandras Kolčenko, na, puikiai jo karjera ir tokie klubai kaip Mariupolio Zovmaš ir Kijevo Budivelnikas yra. Aleksandro Kolčenko biografijoje matysime, kaip jiems seksis pritapti Kėdainių Nevėžyje, tačiau ši nauja metė paspirtis Kėdainių klubui tikrai atrodo gan solidžiai. Dabar praranda kamuolį Aleksandras Kolčenko. Šarūnas Vasiliauskas pradeda prie Birštono Vytauto ataką. Vilmantas Dilys prieš Kymantą. Wow! Koks drasus Vilmanto Dylio bandymas, pražangos nėra. Ploja Prienų atsarginių žaidėjų suolelis savo komandos draugui. Pražangos ten nebuvo, teisėjų nuomonė. Virginijus Šeškus, aišku, tuo nėra ypatingai patenkintas. Pražanga Vytautui Šulskiui kitoje aikštelės pusėje. Ir Kėdainių Nevėžis prates savo ataką. 6 minutės 58 sekundės iki antrojo kėlinio pabaigos. Abi ekipos turi po dvi komandinės pražangas. Kingas, na ką išdarinėja Tayloras Kingas. Tikrai nepatogus metimas, tikrai toks metimas, kurį galima išmesti tada, kai lieka 5 sekundės, gauni kamuolį ant ūselio ir labiau daugiau ką daryti nelabai yra, tačiau Tayloras Kingas yra drasus šiandien ir tai yra tas atvejis, kai drąsa netampa dorybe. Gytis Rutavičius atsako tolimų metimų.
Ir jau 30-16, jeigu taip toliau, gali po truputėlį ir paleisti. Šias rungtynės Nevėžis, Sanimli, nepataiko ir jis. Šarūnas Vasiliauskas, Vilmantas Dylys. Vytautas Šulskis prieš Taylorą Kingą. Atakuoja iš toli, nieko nelaukęs Vytautas Šulskis ir pataiko dar vieną tolimą metimą, jau 33-16 ir tiesiog beviltiškas Kėdainių Nevėžio. Antrasis kėlinys. 14 taškų per 4 faktiškai antrojo kėlinio minutės. Tayloras Kingas meta, vėl nepataiko. Ir dvigubas keitimas Kėdainių Nevėžio gretose, Grantas Johnsonas ir Andrius Aleksandrovas. Ne, ir atsiprašau, Vaidotas Volkus. Žengė į aikštelę, Vaidotas Volkus iš vis dar buvo šiandien nežaidęs, o dabar įsiskiriame minutės per traukėlį. Tete-a-tete kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Jaudinkitės tik dėl savo krepšinio komandos. Gyvenimo dramas palikite mums. IF draudimas. Kodėl aš geriu Vytautą, nes Vytautas padeda atgauti jėgas. Vytautas. Pilnas mineralų. Ką, baigėsi minutės per traukėlę, 33-16, Kėdainių Nevėžiui reikia kuo skubiau lipti iš duobės, ganėtinai gilioje duobėje yra Kėdainių Nevėžis, žaidžiantis tikrai katastrofišką atkarpą, katastrofišką antrąjį rungtynių kėlinį, 14-3. Toks yra šio kėlinio rezultatas, jo dar nesužaista ne pusės. Užmėto tolimais metimais prie Birštono Vytautas. Kėdainių Nevėžio ekipa iš viso prieniškiai yra pataikę jau 7 tolimus metimus. Iš 15, 47% taiklumas, dabar dar pražanga. Mindaugas Kupšas, 14-asis numeris. Mindaugui Kupšo antroji asmeninė pražanga, trečioji komandinė Kėdainių Nevėžiui. Pirmajame kėlinyje kėdainiškiai tiesa pražangas rinkosi kiek greičiau nei dabar. Trečioji pražanga dar neipatingas. Pavojus Laimonas Kisėlius, Vytautas Šulskis. Sirutavičius. Iki galo lenda po krepšių. Gytis Sirutavičius apsigina Kėdainių Nevėžis. Čia pats lysteli Sanimli, praranda kamuolį. Jis Dainius Šalengas sužingsniuoja, išvaistydamas labai gerą progą. Na, teisėjų nuomonė, Dainius Šalengai jau buvo užvaldęs kamuolį, kai dėjo žingsnius. Ten jų buvo tikrai daugiau negu du, klausimas tik tai vienas. Ir tai yra interpretacijos, ko gero, reikalas visų pirma teisėjų. Interpretacijos reikalas, ar Dainius Šalenga jau turėjo kamuolio kontrolę. Virginijus Šeškus teisėjams bandė pademonstruoti, kad viršuje dar buvo kamuolys, dar skriejo perdavimas Dainiaus Šalengos link, tačiau teisėjų nuomonė buvo kitokia, prarado kamuolį ten prie Birštono Vytautas, Mindaugas Kupšas. Vėliau pelno 2 taškus iš vidutinio nuotolio, 33-18, dabar pražanga. Vaidotui Volkui visiškai neseniai pasirodžiusiam aikštelėje. Ir jau ketvirtoji Kėdainių Nevėžiui, tik pagyriau, kad ne tiek daug problemų dėl pražangų turėjo šiame kelinėje Kėdainių Nevėžis. Dabar jau jie turi visas problemas dėl pražangų, kadangi
Jų varžovai kiekvieną kartą stos prie baudų metimo linijos po kiekvienos Kėdainių Nevėžio pražangos, tačiau iki tos fazės, kad reikėtų prasižengti prie Birštono Vytautas, kad reikėtų prasižengti prieš juos prie Birštono Vytautas, netgi ne visada yra linkęs prieiti. Tiesiog tolimas metimas ir dažniausiai tas tolimas metimas būna taiklus 8 iš 16. Netgi Kėdainių Nevėžis palyginimui pataikė vieną iš 7, o dabar praranda dar vieną kamuolį. 7 iš šios dienos rungtynėse, 7 yra praradę ir prie Birštono Vytauto. Krepšininkai, taigi pagal šią statistiką nuo varžovų neatsilieka Kėdainių Nevėžis, tačiau užtenka ir tai Broko Kėdainiškių žaidime, nepataiko Vasiliauskas, na, kiek dar galima mesti Šarūnui Vasiliauskui, dabar yra, dabar 3 taškai, Sanimli prašoka savo varžovas, Šarūnas Vasiliauskas profesionaliau, negu jo varžovas žaidžia šioje situacijoje, išlaukia iki galo, 3 taškai, 39-18, Kėdainių Nevėžio agonija tęsiasi. Nepataiko iš vidutinio nuotolio Aleksandras Kolčenko. Kol kas ir jo debiutas nerožėmis klotas. Aišku, reikia krepšininkui laiko priprasti prie ekipos. Tačiau Kėdainių Nevėžis labai kontrastinga komanda. Jeigu Tomas Pačėsas po gan tikrai neblogo Kėdainių Nevėžio ir Vilniaus Lietuvos ryto susitikimo sakė, kad matosi Ramūno Cvirkos įdirbis Kėdainių Nevėžio ekipoje. Dabar dar 2 prie Birštono Vytauto taškai, jau 41-18. Jeigu Tomui Pačėsui galėjo atrodyti, kad Kėdainių Nevėžis žaidžia gerai, tai tokios teisės taip manyti, jeigu viskas klostysis panašiai, Virginijus Šeškus tikrai neturės. 41-20 dabar sumažina skirtumą tarp ekipų. Grantas Johnsonas, 2 minutės, 29 sekundės. Iki ilgosios rungtynių pertraukos Vasiliauskas. Įsiveržė į baudos aikštelę, atmeta kamuolį Vytautui Šulskui, dar 3. Vytauto Šulskio taškai, 44-20. Prienų Birštono Vytautas tiesiog tęsia šou. Jau 9 tolimi metimai, nesužaidus ne pusės rungtynių. Turiuomenyje 9 taiklius metimus. Ir tas taiklumas siekia daugiau nei 50%, jau 53. Vaidotas Volkus nepataiko iš toli. Šarūnas Vasiliauskas. 24 taškų skirtumas. Vos 6 buvo po pirmojo kėlinio. Kaip žaidžia Prienų Birštono Vytautas? Pralaimėjęs 5 kartį iš eilės visiems, kuriems netingėjo. Dabar atsigauna ir atsitėse Prienų Birštono Vytautas ir tai daro mažų mažiausiai įspūdingai čia Kėdainiuose. Netikslus šį kartą Vytauto Šulskio tolimas metimas. Dabar Kolčenko netiksliai viena ranka iš vidutinio nuotolio su kamuoliu bus. Ne Kėdainiškiai, o Prieniškiai. Šiandien reikia paminėti žaidžiantys 6-ese Edvinas Šeškus. Ruošiasi pasirodyti aikštelėje, tačiau prieš tai minutės per trukėlę. Tėtėt kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Sutik šventę su Boska. Jaudinkitės tik dėl savo krepšinio komandos. Gyvenimo dramas palikite mums. IF draudimas. Vytautas sujungė 2 Nemuno krantus Birštoną ir Prienus, kad mesti iššūkį čempionams. Iš visų jėgų. Na ką, minutė 32 sekundės iki antrojo kėlinio pabaigos, 44-20 Prienų Birštono Vytauto. Įspūdingas pranašumas ir ko gero netikėtai įspūdingas pranašumas. Kėdainių Nevėžis buvo ekipa, kuri žaidė geresnę atkarpą Lietuvos krepšinio lygoje pastaruoju metu. Neblogos minėjau rungtynės prieš Vilniaus Lietuvos rytą, pergalė prieš Utenos Juventusą. Na, tačiau Prienų Birštono Vytautu jau kažkada laimėti ko gero reikia po 5 iš eilės pralaimėtų susitikimų. Čia pražanga. Ir pražanga Prieniškiams.
Prieš tai tiesa, per minutės pertraukėlę teko atsisukti ir pažiūrėti tą Dainiaus Šalengos epizodą, kai jam buvo užfiksuoti žingsniai ten buvo nebejotini. Vis dėlto neore skriejo kamuolys, jau turėjo Dainiaus Šalengą, tik nebuvo iki galo sugriebęs ir padėjo netgi keturis žingsnius, na, tris arba keturis priklausomai nuo pirmojo interpretavimo. Dabar minutė keturios sekundės, pagaliau pataiko ir Kėdainių Nevėžis, Tayloras Kingas, 44-23, techninė pražanga, Virginijus Šeškus. Šarūnui Vasiliauskui rašyta techninė pražanga, Virginijus Šeškus tiesiog negali tuo patikėti. Tiesą sakant, ne. Virginijus Šeškus gauna techninę pražangą. Tiesą sakant, praleidau momentą už ką. Na, Virginijus Šeškus visada emocingai reaguoja į epizodus, tačiau ten jų Kėdainių Nevėžis tiesiog pataikė tolimą metimą, na, ko gero, matė taisyklių pažeidimą. Virginijus Šeškus, dabar dar viena pražanga, Laimonas Kisielius, prasižengė pirmąjį kartą, ketvirtoji, Prienų Birštono Vytauto pražanga, 50 sekundžių, ir komandos išeis pasilsėti, 15 minučių. Dabar Grantas Johnsonas, randamas po krepšių, 44-26. Kėdainių Nevėžiui pavyksta iš tos techninės pražangos šitą laimėti, sumažinti skirtumą iki 18, Vilmantas Dilys nepataiko iš pokrepšio, apsigina Kėdainių Nevėžis. Grantas Johnsonas siunčia kamuolį į kraštą, Gvezdauskas pašokdina Edviną Šeškų ir nepataiko iš toli. Vaidotas Volkus ima kamuolį, tačiau čia pat tas kamuolys jam yra išmušamas. 9 sekundės. Pražanga puolime. Vilmantas Dilys. Prasižengė trečiąjį kartą. 2 sekundės. Kėdainių Nevėžiui. Ir baigsi šis kelinys. Ernestas Ežerskis. Iš mano perspektyvos atrodė iš pradžių, kad į krepšį kažkur skrėjo kamuolys, nelabai toli ir skrėjo, tiesą sakant, tačiau pataikyti Ernestui Ežerskiui nepavyksta, tokios atakos žinoma. Nėra tos, iš kurių tikimasi taškų, tų taškų reikėjo rinkti anksčiau. 44-26 dabar, Kėdainių Nevėžis atsilieka labai nemažų skirtumų ir turės, žengdamas į trečiąjį kėlinį, labai rimtų problemų. Dabar išsiskiriame ilgai pertraukai, likite su mumis. Radio Centras. Krepšinio radijas. Radio Centras.
Grįžtame į Kėdainius ir tęsiame transliaciją iš Kėdainių Nevėžio ir Prienų Birštono Vytauto susitikimo 44-26 kol kas. 18 taškų persvarą turi fantastišką antrąjį ketvirtį sužaidę. Svečiai 25-13, toks buvo antrųjų 10 minučių rezultatas po pirmųjų. Dar turėjo tikrai labai nemažai vilčių Kėdainių Nevėžis, sakyčiau, vos 6 taškų skirtumas, tačiau tiek pat įmetus patiems 13 taškų per bukėlinius. Kėdainių Nevėžiui nepavyko apsiginti nuo Prienų Birštono Vytauto visų pirma tolimų metimų, tritaškių metimų ir jau 18 taškų deficitas bei laukiančios labai sunkios 20 minučių, per kurias reikės pasistengti Kėdainių Nevėžiui kuo greičiau sugrįžti į rungtynes, norint šiandien dar pakovoti dėl pergalės. Prienų Birštono Vytauto ekipoje Vytautas Šulskis įmetė 13 taškų, jis tikrai demonstruoja itin solidų pasirodymą, 13 taškų, 8 atkovoti kamuoliai, 4 rezultatyvūs perdavimai, 2 dvitaškiai iš 3 ir 3 tritaškiai iš 6. Kėdainių Nevėžyje 6 taškus yra pelnęs Grantas Johnsonas, 5 pridėjo Darius Gvezdauskas. Ir Prienų Birštono Vytautas taškais pradeda antrąją rungtynių pusę, Vilmantas Dilys, 46-26. Aktyviai žaidžia prieniškiai Gytis Rutavičius. Prasižengia, šiek tiek perdega. Aktyviai iš karto Prienų Birštono Vytauto gynyba, juokauti nenusiteikia. Prieniškiai grįžta į aikštelę trečiajam ir ketvirtajam kėliniams. Kėdainių Nevėžis trūksta dinamikos, Kėdainių Nevėžio puolime, sakyčiau, jau įstrigusi ataka, na, iš krašto gauna galimybę atakuoti Vaidotas Volkus, paskutinėmis atakais skirto laiko sekundėmis, ko gero, sumanimas nebuvo iki galo toks, Kėdainių Nevėžio apskritai sunkiai sekasi įgyvendinti savo sumanimus, Darius Glazdauskas dabar klysta, nešdamasis kamuolį. Vasiliauskas. Nepavyksta sužaisti su Diliu, atiduotas kamuolys Vytautui Šulskiui ir Vytautas Šulskis. Du taškai ir pražanga, sužaidus kiek daugiau nei minutę trečiajame kelinyje, fantastiškai sužaidžia Vytautas Šulskis. Šiandien apskritai labai puikios Vytautui Šulskiui rungtynės, dabar jis pelno du taškus ir turi galimybę dar vieną pridėti nuo baudų metimo linijos. Aštuntasis numeris Vaidotas Volkus Kėdainių Nevėžio komandoje prasižengė antrąjį kartą. ...49-26... 5 taškų spurtu. Svečiai pradeda trečiąjį kėlinį. Kėdainių Nevėžis gerokai prasčiau kovoja dėl atšokusių kamuolių, nei jų varžovai, tai reikėtų ko gero pažymėti dabar Vytauto Šulskio klaida. Nuo jo kamuolys palieka aikštelę, bandė kovoti dėl kamuolio Vytauto Šulskis, tačiau jam nepavyko įsilaikyti aikštelės ribose. Kėdainių Nevėžis tęsia savo taką, nepaisant to, kad Mindaugo Kupšo metimas buvo netaiklus. Beje, Kėdainių Nevėžis, turėdamas, sakyčiau, pilnavertiškesnę, geriau rotuojamą ir gausesnę priekinę liniją, šiandien tiesiog beviltiškai pralaimi kovą dėl atšokusių kamuolių. Prienų Birštono Vytautas yra atkovojęs 25, Kėdainių Nevėžis vos 14. Na ir Prienų Birštono Vytauto ko gero pagrindinis pliusas yra tas, kad prieniškiams krenta tritaškiai ir jie išmetė panašiai metimų, kiek ir Kėdainių Nevėžis sugeba jų. Na, žinoma, išmetė daugiau dėl daugiau atkovotų kamuolių, tačiau sugeba tų metimų pataikyti kur kas daugiau iš tų, kurie yra daugiau verti. 10 iš 19. Netgi tolimų metimų įmetė Prienų Birštono Vytautas, tiesiog fantastiškas pataikymas. 7 iš 15 dvitaškių, Kėdainių Nevėžis dvitaškius meta padorių taiklumų, 7 iš 17, tritaškiai vos 2 iš 10. Dabar niekas netrukdė Dariui Gvezdauskui privaloma pataikyti tokius metimus. Prieš tai Vaidotas Volkus šiek tiek sušvelnino skirtumą. Ir Kėdainių Nevėžio deficitas dabar siekia 21 tašką. Darius Gvezdauskas, numeris trečioji asmeninė pražanga. Trečiąjį kartą prasižengė Darius Gvezdauskas. Johnson.
Laimonas Kisielius. Netaiklus jo metimas. Grantas Johnsonas. Na, negalima štai taip perduoti kamuolio Vaidotas Volkus. Buvo ant uselio, jam reikėjo ties dešinę ranką atiduoti kamuolį, ne ten, kur buvo varžovas ir kur jis tą kamuolį ir perėmė Vytautas Šulskis. Po to pabėgęs į greitą ataką, pelno 2 taškus, 51-28. Judesio, vandens ir harmonijos terapija. Modernus ir jaukus spa centras, mineralinis gelmių vanduo, unikalios gydomosios ir grožio procedūros. Poilsis ir ramybė miško apsuptyje. Dviems ir visai šeimai. Royal Spa Residence, Birštonas. Keliauk su Lietuvos geležinkeliais į pergalę lengvai, kaip sekmadienio rytą. Daumantų tradicinis kečupas. Tikra pomidorų pilnatis. Daumantų. Au, kaip skanu! Komandos grįžta tęsti susitikimo 7 minutės 13 sekundžių iki trečiojo kėlinio pabaigos. Virginijus Šeškus buvo paprašęs tos minutės per traukėlės. Dabar Ežerskis. Johnsonas iš vidutinio nuotolio nuo lentos. Netaikliai Tayloras Kingas yra blokuojamas Dainiau Šalingos ir Gyčio Sirutavičiaus kolektyvinėmis pastangomis, o Ernestas Ežerskis iš toli paliktas laisvas pataiko ir šioks toks teigiamas pliūpsnis Kėdainių Nevėžio puolime, kuris buksavo per pirmuosius du kėlinius, dabar penktasis taškas šiame ketvirtyje. 7-5 jį vis tiek laimi Prienų Birštono Vytautas. Ką tik startavo ir dar du susitikimai. Vilniaus Lietuvos rytas Šiauliai, Kauno Žalgiris, Utenos Juventus. Pabandysime sekti bent jau šiek tiek. Kiek situacija leis ir tų rungtynių eiga, dabar klysta Prieniškiai, jie pirmauja tiesa 20 taškų skirtumų ir nežinau, ar turi ypatingai dėl ko jaudintis Volkus. Iki galo 2 taškai. Vaidotas Volkus, sakyčiau, įnešė teigiamų pokyčių į Kėdainių Nevėžio žaidimą, pasirodęs aikštelėje tik antrajame kelinyje pirmą kartą, dabar ketvirtasis Vaidoto Volkaus taškas, jis prie tų 4 taškų yra pridėjęs 2 atkovotus kamuolius, nepataikė abiejų tolimų metimų Vaidotas Volkus, tačiau pataikė abu mestus 2 taškius. Puskablis ir 2 taškai Vilmantas Dilys. Dainių Nevėžio klaida. Dainių Šalinga gražina kamuolį į aikštelę. Kajus Okmanas rengiasi joje pasirodyti pirmąjį kartą šiandien. Virginijus Šeškus kelia savo žaidėją nuo atsarginių žaidėjų suolelio, turėdamas omenyje tai, kad rungtynės jau greičiausiai beveik laimėtos. Vilmantas Dilys nepataiko iš toli, nes rado šiek tiek ugnelės. Kėdainių Nevėžio polime, ojojoj, Grantas Johnsonas iš pokrepšio nepataiko, būdamas visiškai laisvas. Pražanga prieš Dainių Šalingą ir 2 jo būdų metimai. 21-asis numeris prasižengė trečiai kartą. Keitimas Vytauto komandoje. Šiandieną Vasiliausko keičia 4-asis numeris Kajus Okmanas. Nevėžio aikštelėje Ernestą Ežerskį keičia 13-asis numeris Tomas Gaidamavičius. Tomas Gaidamavičius pasirodo Kėdainių Nevėžio gretose, ryštasi šį ginklą mesti Ramūnas Cvirka. Na. Ką jau darysi? Reikia ieškoti kažkokių tai būdų pelnyti taškus Kėdainių Nevėžiui ir būdų apsiginti. Šiandien galbūt ir nelabai sėjo daug tų vilčių Ramūnas Cvirka su Vaidotu Volkumi ar Tomu Gaidamavičiumi ir nemanė greičiausiai,
kad šiems krepšininkams jis suteiks galimybę imtis iniciatyvos ir pabandyti galbūt tapti savo komandos įsigelbėjimo kalviais. Na, žinoma, apie tą įsigelbėjimą kalbėti galime tik tai nedrąsiai ir galbūt netgi ganėtinai naiviai. 54-33 Dainius Šalenga pataiko vieną baudą iš dviejų, dabar Šalenga numestas kamuolys Vytautui Šulskui. Gylys, du taškai. Du sėkmingi iš eilės Vilmanto Dylio žaidimo epizodai, žaidžiant ties baudos aikštelės prieigomis. Dabar toks gan sudėtingas metimas, tačiau jis buvo taiklus, pataiko ir Vaidotas Volkus. Vėl 20 taškų skiria komandas Vaidotas Volkus. Iš toli 3 taškai, būdamas visiškai laisvas, pelno jau 7-ąjį savo tašką ir tampa tokiu būdu, nepatikėsite, rezultatyviausių Kėdainių Nevėžio žaidėjų. 18 Vytautas Šulskis yra įmetęs prie Birštono Vytautui, taip pat jis pridėjo ir 9 atkovotus kamuolius. Pražanga prieš Dylį, jokių prieš nuodžių neranda Kėdainių Nevėžio gynyba, prieš šį krepšininką tada, kai jis atsiduria pakankamai giliai po krepšių, keitimas prie Birštono Vytauto ekipoje, Vilmantas Dylys sėdas ant atsarginių žaidėjų suolelio, vietoje jo Laimonas Kisielius. Kajus Sokmanas grąžina kamuolį iš užgalinės linijos. Vytautas Šulskis. Blokuojamas jo metimas. Gražiai žaidžia Vaidotas Volkus. Šiandien tikrai geriausias Kėdainių Nevėžio žaidėjas. Dabar nesiryžta atakuoti Vaidotas Volkus. Neranda ir kokio nors aštresnio perdavimo. Lieka jam atmesti kamuolį atgal. Grantas Johnsonas, jeigu būtų pataikęs, tai būtų LKL dienos momentas. Tačiau dabar du baudų metimai. Tiesiog į Prienų Birštono Vytauto krepšį. Aleksandras Kolčenko vėl grįžta į aikštelę Kėdainių Nevėžio ekipoje. Pataiko pirmąją baudą, dabar Grantas Johnsonas. Antroji bauda taip pat taikli. 56-38, na šiek tiek palyginti sumažėjęs Kėdainių Nevėžio deficitas. Jis tik tiek, kad buvo didesnis, tačiau ir dabar nėra mažas. Jeigu pavyktų tą deficitą, žinoma, sumažinti iki, pavyzdžiui, 12 taškų, iki trečiojo kėlinio pabaigos, Kėdainių Nevėžis galėtų pabandyti surengti įspūdingą sugrįžimą, tačiau vėlgi reikia dirbti tą linkmę, Kėdainių Nevėžis niekaip sistemingai to padaryti negali. Šiandien pražanga prieš Kajų Okmaną, galimybė pelnyti 2 taškus nuo baudų metimo linijos prieniškiams trečiai kartą. Prasižengia Vaidotas Volkus, kurio pilna visur. Pirmąją baudą pataiko Okmanas. Antroji taip pat taikli. 58-38 ir Kėdainių Nevėžio klaida. Tayloro Kingo perdavimas buvo netikslus, Kėdainių Nevėžis klysta 13-ąjį kartą. 11 klaidų yra padaręs Prienų Birštono Vytautas. Dabar vos neišvydome 12-osios, tačiau tęsia savo ataką svečiai. 3 minutės, 2 sekundės. Iki kėlinio pabaigos, Sokmanas. Niekas netrukdo jam atakuoti iš toli, nepataiko Kajus Sokmanas. Perimtas kamuolys, dar kartą klysta Kėdainių Nevėžis. Ramina savo komandos draugus Laimonas Kisielius. Dar 14 sekundžių prie niškio atakai. Okmanas, prarastas kamuolys, klaidomis apsikeičia ekipos, pražanga aikštelės viduryje prieš Vaidotą Volkų. Ketvirtoji komandinė pražanga prie Birštono Vytautui, tai reiškia, kad po kiekvienos kitos. Kėdainių Nevėžis jau stos mesti baudų, Kėdainių Nevėžis pats yra peržengęs jau leistinų pražangų limitą, bei jų surinkęs 5.
Gaidamavičius. Iki galo Grantas Johnsonas ir šį kartą drąsiai bei sėkmingai žaidžia Grantas Johnsonas. Buvo tokių epizodų šiose rungtynėse, kuriuos sukūrė šis krepšininkas, kurie buvo, na, nei šis, nei tas. Tiesą sakant, kartais ir gerai prasiveršti pavykdavo Grantui Johnsonui, tačiau matėme ir netikslių jo metimų iš pokrepšio. Na, vieną tiksliau reikia būti sąžininkiems tokį netikslų. Dabar Grantas Johnsonas sužaidžia gerai iki galo. Klysta po to prie nuvirštono Vytautas. Sanimli tiesa labai neilgai pažaidęs, sėdas ant atsarginių žaidėjų suolelio ir šiandien nuo jo, nežinau, ar pakils ilgam šešis taškus pelnė Sanimli. Turėjo tikrai labai porą simpatiškų epizodų, tačiau Sanimli šiandien yra visų pirma po traumos, visų antra kiek per silpnas gynyboje, tada, kai stabdyti reikia ne Šarūną Vasiliauską. O kai Sanimli aikštelėje jam žinoma, Virginijus Šeškus meta ne Šarūną Vasiliauską į aikštelę, o krepšininką, kuris ūgiu ir jėga pranoksta. Žiemą ūgį Kėdainių Nevėžio įžaidėja. Dainių Šalenga iš toli, nepataiko. Grantas Johnsonas. Gaidamavičius į kraštą, Vaidotas Volkus. Ryštas atakuoti iš karto ir pataiko Vaidotas Volkus. 58-43. Paskutinė trečiojo kėlinio minutė Kėdainių Nevėžis šiek tiek atsigauna. Dar vienas, pavyzdžiui, tritaškis ir ketvirtasis kėlinys nuo to būtų žinoma įdomesnis. Gytis Virutavičius. Įmestas kamuolys po krepšių, du taškai, Vilmantas Dilys. Gauna kamuolį giliai, jam belieka atsisukti į krepšį ir pelnyti du taškus. Sekundės, dar šiek tiek laiko liks prie nubirštono Vytautui, maždaug 14 sekundžių, netgi. Taigi puikiai su laiku sužaidžia prie nubirštono Vytautas, dabar ir Aleksandro Kolčenko pirmieji taškai Kėdainiuose. Vilmanto Dilio taškų švieslentėje nėra, viskas nebejoju, bus greičiausiai sutvarkyta tarp trečiojo ir ketvirtojo kėlinio čia. Pražangos nėra, taškų taip pat, na dabar 62-45, jeigu nesuklysiu, turėtų būti 60-45 švieslentėje, tačiau manau bus ištaisyta viskas artimiausių metų, susitiksime ketvirtajame rungtynių kelinyje. Su Lietuvos geležinkeliais visada sekmadienio rytas, net ir penktadieniui. Tete-a-tet kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Kodėl aš geriu Vytautą, nes Vytautas padeda atgauti jėgas. Vytautas. Pilnas mineralų. Sutik šventę su Boska. Tete-a-tet kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. In 2011. In 2012, in 2013, in 2014, and in 2015. For the fifth year in a row, we have been voted the best airline in Europe. Thank you, Turkish Airlines. Prabangus 5 plus žvaigždučio viešbutis bei laisvalaikio centras prie Trakų. 3 restoranai, elegantiškas spa bei modernus konferencijų centras IDV Esperanza Resort, įkvepianti prabangos oazė. Sutik šventę su Boska. Daumantų tradicinis kečupas. Tikra pomidorų pilnatis. Daumantų.
kaip skanu! Na, švieslentėje 60-45. Toks yra rungtynių rezultatas panašu ir galbūt aš, o ne sekretoriatas, apsiskaičiavome. Pirots taip ir turėtų būti 15 taškų. Kėdainių Nevėžio deficitas, dabar Darius Gvezdauskas. Pataiko iš tolokai, tačiau ne iš 3 taškų zonos ir mažina savo ekipos atsilikimą iki 13 taškų. Na taip, 45-60 ir ten nereikia ieškoti jokių priekabių prienų atsarginių žaidėjų suolelis. Buvo ten vienu metu atsistojęs ir reikalavo įskaityti taškus panašu, tačiau bet kokiu atveju jie jau buvo įskaityti panašu ir 60-47. Pražanga dabar, šansas Kėdainių Nevėžiui pratesti savo ataką. Šiaga tokia pauzė, grįžina kamuolį į aikštelę Kėdainių Nevėžio krepšininkai. Ernestas Ežerskis. Gvezdauskas. Reikėjo rasti Vaidotą Volkų, tačiau praranda kamuolį jį perduodami Kėdainių Nevėžio krepšininkai. Dabar jau Šarūnas Vasiliauskas su kamuoliu, vėl jis. Vasiliauskas numeta kamuolį Vilmantui Diliui, Vilmantas Dilys. Stos mesti 2 baudų metimų, neįmenama mislė visiškai. Kėdainių Nevėžiui yra Vilmantas Dilys šiandien. Nei vienas iš Kėdainių Nevėžio aukštaūgių nesusidoroja su savo kolega. Na, tiksliau kalbant, oponentų. Iš Prienų ekipos Dilys nepataiko. Pirmosios baudos 11 taškų jau yra Vilmanto Dilio sąskaitoje. Ypatingai jis dominuoja pastaruoju metu. Antroji bauda tiksli. Mindaugas Kupša šiandien 3 taškai ir 4 atkovoti kamuoliai. Tayloras Kingas 3 taškai ir 7 atkovoti kamuoliai, Simonas Kymantas 1 taškas ir 1 atkovotas kamuolys. Kėdainių Nevėžio priekinė linija tiesiog nefunkcionuoja šiandien. Darius Gvezdauskas iki galo pelno 2 taškus po prasiveržimo, 12 taškų skiria ekipas. Sirutavičius. Įmestas kamuolys niekieno netrukdomam Vytautui Šulskui pastebi savo komandos draugą laiku. Vilmantas Dilys atlikdamas pirmąjį savo rezultatyvų perdavimą Vytautas Šulskis. Savo sąskaitoje jau turi 20 taškų ir 11 atkovotų kamuolių. Na kaip atsiskleidė Vytautas Šulskis šiame sezone? Prienų Birštono Vytauto ekipoje. Šiauliuose tai buvo geras žaidėjas, patikimas žaidėjas. Vienas iš geresnių, galbūt netgi lengvųjų kraštų Lietuvos krepšinio lygoje, jeigu kalbėtume žinoma ne apie Grandų ekipas, tačiau visiškai į kitą lygį pakilo Vytautas Šulskis. Dabar jis tikrai kelia žavėsi jau ne pirmosiose rungtynėse, ne kartą yra laimėjęs ir savaitės naudingiausio žaidėjo prizų. Dabar abu baudų metimai yra taiklus ir 63-51. Šiame sezone Vytautas Šulskis 12 taškų vidutiniškai, 6 atkovoti kamuoliai ir 17 naudingumo balų. Šarūnas Vasiliauskas, 11 numeris Ernestas Ežerskis prasižengė antrąjį kartą. Ernestui Ežerskui pražanga, 2 taškai yra įskaityti, Šarūnas Vasiliauskas dar stoja prie baudų metimo linijos. Taikli bauda 66-51, vėl apsungsta Kėdainių Nevėžio situacija. Ernestas Ežerskis liepia prabėginėti Aleksandrui Kolčinko. Na, prabėgti, taip reikėtų sakyti, taisyklingai lietuviškai, o čia Vaidotas Volkus nepataiko. Nors proga buvo nebloga.
Grantas Johnsonas ruošiasi grįžti į aikštelę, lygiai taip pat kaip ir Tayloras Kingas. Ramūnas Cvirka kels savo krepšininkus nuo atsarginių žaidėjų suolelio. Dabar Šarūnas Vasiliauskas per rankas, likus 5 sekundėms. Nori pražangos Šarūnas Vasiliauskas, jos nėra. Polčenko bando įridenti kamuolį į Prienų Birštono Vytauto komandos krepšį. Netaiklus metimas, Ernestas Ežerskis mina ant galinės linijos. Kaip bandė kovoti dėl kamuolio, čia turime minutės per traukėlę, Virginijus Šeškus jos prašo. Prabangos 5 plus žvaigždučio viešbutis bei laisvalaikio centras prie Trakų. 3 restoranai, elegantiškas spa bei modernus konferencijų centras IDV Esperanza Resort, įkvepianti prabangos oazė. Krepšinio radijas, radio centras. Keliauk su Lietuvos geležinkeliais į pergalę lengvai, kaip sekmadienio rytą. Kauno grūdų avižinių dribsnių košė aktyvus. Tavo energijos šaltinis. Sutik šventę su Boska. Septynios minutės lieka Kėdainiuose iki to, kas galimai taps rungtynių pabaiga. 66-51. Kėdainių Nevėžis. Tikrai netrodo fantastiškai šiandien. Nors kartais ši komanda pademonstruoja, ką gali ir pademonstravo tikrai ne vieną kartą jau šiame sezone ir prieš tą patį. Prienų Birštono Vytautas svečiuose, tačiau dabar Kėdainiškiai visiškai kita komanda, tikrai ne ta, kuri nugalėjo Juventusą ir į jo krepšį metė 92 taškus, tikrai ne ta, kuri nugalėjo Kauno Žalgirį, ne ta, kuri gerai žaidė, netgi geriau nei šiandien prieš Prienų Birštono Vytautą, prieš Vilniaus Lietuvos rytą. Šiandien Kėdainių Nevėžis yra bent jau kol kas gan subirėjusi komanda. Ernestas Ežerskis įkiša kamuolį Grantui Johnsonui. Grantas Johnsonas įkirtęs pro galinės duris pelno 2 taškus iš pokrepšio. 66-53. Vilniaus Lietuvos rytas 1 tašku pralaimi Šiaulių ekipai po pirmojo kėlinio Vilniuje. 25-24 ten. Kauno Žalgiris prieš Utenos Juventusą neturi problemų. Antrasis kėlinys 8 minutės 20 sekundžių iki jo pabaigos ir 30-19. Trečioji pražanga Ernestui Ežerskiui, sukelianti nepasitenkinimą Kėdainių arenoje. Vasiliauskas palei galinę liniją, dabar pats ryštas atakuoti tiesiog per kupšą. Šarūnas Vasiliauskas nepataiko jis, tačiau kamuolį ima Vilmantas Dilys ir ištaiso savo komandos draugo padarytą klaidą, pelnydamas 2 taškus. 68-53. Gvezdauskas atmeta kamuolį atgal. Tayloras Kingas, Mindaugas Kupšas gerai žaidžia po krepšiu, žaidžia taip kaip moka. Šiame sezone Mindaugas Kupšas yra vienas iš pavojingiausių Kėdainių Nevėžio ginklų. Jis per rungtynes vidutiniškai pelno po 12,7 taško ir ima po 7 kamuolius. Jis yra rezultatyviausias Kėdainių Nevėžio žaidėjas vidutiniškai. Čia Gyčio Sirutavičiaus trauma. Jis palydimas ant atsarginių žaidėjų suolelio. Laimonas Kisielius grįžina kamuolį į aikštelę. Šarūnas Vasiliauskas. Į kraštą. Na, čia Vytautas Šulskis, vienas iš retų nesėkmingų jam epizodų. Antrojo rungtynių pusėje be Prienų Birštono Vytautas ėmė remtis netolimais metimais, skirtingai nei mačo pradžioje. Ernestas Ežerskis pataiko iš vidutinio nuotolio. Na, Kėdainių Nevėžis ir nesuteikia savo varžovams
per daug progų atakuoti iš toli asmeniškai. Kinasi Kėdainių Nevėžio krepšininkai. Panašu, kad prišnekėjau. Vilmantas Dilys laisvas iš toli nepataiko. Tačiau kamuolį atkovoja Spėkdekas. Prienų Birštono Vytautas. Šiandien Prienų Birštono Vytautui. Puikiose rungtynėse, jeigu kalbėtume apie kovą po lentą, atkovojusiam jau 33 kamuolius. Vilmantas Dilys. Pataiko iš toli, Kėdainių Nevėžis sumažino tą atkovotų kamuolių atotrūkį, toje statistinėje kategorijoje atotrūkį 26 atkovoti kamuoliai Nevėžio sąskaitą ir sutvarkius šiek tiek tą kovą dėl atšokusių kamuolių ir pagerėjo Kėdainių Nevėžio žaidimas, pavyko daugiau mažiau prisivyti savo varžovus iki tokios persvaros, kad ketvirtojo kėlinio pradžioje dar buvo galima pagalvoti apie tai, kad intrigą sukurti galima, apie tai, kuo toliau, tuo sunkiau. Darosi galvoti 4 minutės 21 sekundė iki ketvirtojo kėlinio pabaigos, 71-57 priekyje prieniškiai. Judesio, vandens ir harmonijos terapija. Modernus ir jaukus spa centras, mineralinis gelmių vanduo, unikalios gydomosios ir grožio procedūros. Poilsis ir ramybė miško apsuptyje. Dviems ir visai šeimai. Royal Spa Residence Birštonas. Vytautas sujungė du Nemuno krantus Birštoną ir Prienus, kad mesti iššūkį čempionams. Iš visų jėgų. Kodėl aš geriu Vytautą, nes Vytautas padeda atgauti jėgas. Vytautas. Pilnas mineralų. ...71-57-14 taškų skirtumas tarp ekipų. 4 minutės 21 sekundė ir baigsis. Ketvirtasis kėlinys. Kauno Žalgiris ima triuškinti Utenos Juventus namuose 38-21 ten tarp Ryto ir Šiaulių lygų. Antrajam kėliniui prasidėjus 26-26. Šarūnas Vasiliauskas. Sėliaus metimas pučiamas, tiesa nebe pražangos. Darius Gazdauskas, 9 numeris, 4 asmeninė pražanga. Darius Gazdauskas prasižengė 4 kartą. Laimonas Kisėlius pataiko pirmąją baudą. Šiandien Laimono Kisėliaus sąskaitoje 7 taškai. Jis gan neblogai pradėjo susitikimą, buvo vienas iš pavojingesnių prieniškių krepšininkų, tačiau po to pritilo, buvo pristabdytas, dabar pelno 8 savo tašką ir yra atkovojęs 8 kamuolius. Kėdainių Nevėžio klaida. Aleksandras Kolčenko vėl grįžta į aikštelę vietoje Granto Johnsono, na jo debiutas neįspūdingas, 2 taškai per beveik 16 sužaistų minučių. Nepataiko Dainius Šalenga, štai tokio metimo. Nepavyksta įmesti ir Dariui Gvazdauskui. Dariaus Gvazdausko metimas tiesa buvo sudėtingesnis. Na, Prienų Birštono Vytautas apskritai yra komanda, kuri pasižymi lygia verte sudėtimi, todėl vieną dieną gali iššauti štai Vytautas Šulskis, kaip kad atsitiko dabar. Šarūnas Vasiliauskas taip pat gali tą padaryti. Šiandien jis įmetė 11 taškų, tačiau vidutiniškai meta po 15. Štai toks. Štai tokia atakos pabaiga, Vilmantas Dilys šauna iš kažin kur, nepataiko, nors trūko iki to neypatingai daug. Prienų Birštono Vytautas bus su kamuoliu po štai tokio, pavadinkime jį nesusipratimu.
aikštelės viduryje. Šarūnas Vasiliauskas vidutiniškai po beveik 15 taškų, Šulskis beveik 13, Laimonas Kisielius beveik 12, Vilmantas Dilys 13 vidutiniškai, Dainius Šalenga 10. Nežinau, ar minėjau Gytis Rutavičių, 12 taškų vidutiniškai metą jis, o čia Vilmantas Dilys 3 taškai ir 76. 57, sakyčiau, galutinai užkasamos visos Kėdainių Nevėžio viltys šiandien pakovoti dėl pergalės. Mindaugas Kupšas su žingsniuoja. Vilmantas Dilys šiandien jau pelnė 20 taškų ir pagal šį rodiklį pasivijo Vytautą Šulskį. Ir nepaisant to, kad Vilmantas Dilys yra gerokai aukštesnis už Vytautą Šulskį, Vytautą Šulskį šiandien atkovojo net 13 kamolių, 76-57 minutės per trukėlę. Vandens ir harmonijos terapija. Modernus ir jaukus spa centras, mineralinis gelmių vanduo, unikalios gydomosios ir grožio procedūros. Poilsis ir ramybė miško apsuptyje. Dviems ir visai šeimai. Royal Spa Residence Birštonas. Prabangus 5 plus žvaigždučio viešbutis bei laisvalaikio centras prie Trakų. Trys restoranai, elegantiškas spa bei modernus konferencijų centras IDV Esperanza Resort, įkvepianti prabangos oazė. ...76-57, 19 taškų skirtumas likus kiek daugiau nei dviems minutėms iki ketvirtojo kėlinio pabaigos Kėdainiuose rungtynėse tarp Vilniaus Lietuvos ryto ir Šiaulių 29-26 priekį jau Vilniečiai, Žalgiris 41-24 Juventus. Dilys. Dainius Šalenga, Vilmantas Dilys atakuoja iš toli, jis nepataiko, o po to prasižengia. Vytautas Šulskis iš karto pasikarščiuodamas žinoma šiek tiek ir tokiu būdu suteikdamas galimybę Kėdainių Nevėžiui galbūt šiek tiek dar reabilituotis prieš pasibaigiant rungtynėms. Trečioji komandinė pražanga prie Birštono Vytautų, taigi nemetamos dar baudos. Darius Gvezdauskas tiesiog pradeda naują Kėdainių Nevėžio ataką. Ir Kajus Okmanas prasižengia. Vytauto komanda prasižengė ketvirtąjį kartą. Ketvirtoji jau prieniškių pražanga gali pabandyti ir agresyvesni būti Kėdainių Nevėžio krepšininkai. Vaidotas Volkus gan agresyvus per visą šias rungtynes. 2 taškai 76-59. Įmeta kamuolį po krepšių laikų, pastebėjęs komandos draugą Laimonas Kisielius, Vilmantas Dilys jau 22-asis. Jo taškas ir antroji rungtynių pusė visiškai priklauso Vilmantui Diliui, jis buvo tiesiog fantastiškas. Per ją dabar bandymas atmesti kamuolį į kraštą, mina tritaškio liniją, tačiau pataiko Aleksandras Kolčenko, jo 4-asis taškas. Dar 3 kamuolius ir atkovojo su ukrainietis. Tomas Gaidamavičius prasižengė antrąjį kartą. Kajus Okmanas iš karto ekspresu keliauja prie baudų metimo linijos. Ir pirmosios baudos nepataiko. Antrosios lygiai taip pat. Kajus Okmanas šiame sezone baudas meta 75% taiklumų. Aišku, meta jau net mažiau nei po vieną per rungtynes. Tačiau pramesti abi iš žaidėjų vėlgi nėra labai gero tono ženklas. Praranda kamuolį Kėdainių Nevėžis. Kolčenko bandė jį įkišti Vaidotui Volkui. Dabar
žemesnių penketukų žaidžia Kėdainių Nevėžis. Tayloras Kingas vidurio polėjo pozicijoje. Nėra nei Mindaugo Kupšo, nei Simono Kymanto. Kajus Okmanas siunčia kamuolį Vytautui Šulskiui. Vytautas Šulskis Dainiui Šalingai. Vilmantas Dilys įmeta kamuolį Laimonui Kisieliui. Šis spėja išmesti metimą. Panašu, kad ne. 24 sekundžių taisyklė vis dėlto pažeista. Ir Kėdainių Nevėžis įsimes kamuolį iš užribio. 20 sekundžių ir 80-osios. Ir šiandien jau atsisveikinsime. Dar pabandys pelnyti taškus Kėdainių Nevėžis. Darius Gvezdauskas nepataiko iš pokrepšio ir viskas. Prienų Birštono Vytautas atakos jau nerengs, tam nėra prasmės to, ką padarė iki šiol. Prieniškai pilnai užtenka tam, kad šiandien būtų iškovota pergalė 17 taškų skirtumų 78-61. Toks yra galutinis susitikimo rezultatas. Prienų Birštono Vytautas švenčia pergalę, tai prieniškiams yra 9-oji pergalė Lietuvos krepšinio lygos reguliariajame sezone, sustiprinanti prieniškių pozicijas toje Lietuvos krepšinio lygos turnyrinės lentelės mėsmalėje. Kėdainių Nevėžis lieka su 6 pergalėmis, turi 11 pralaimėjimų ir galbūt vėl krenta į duobę, niekada negali žinoti. Kėdainių Nevėžis šiame sezone gan neprognozuojama ekipa. Aš jums rungtynės padėjęs stebėti Ignas Grinevičius ir visa mūsų komanda. Atsisveikiname iki kitų susitikimų. Tete-a-tete kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Su Lietuvos geležinkeliais visada sekmadienio rytas, net ir trečiadieniai. Kauno grūdų pilno grūdo avižinių dripsnių košė Aktyvus. Tai skanus, skaidulinių medžiagų kupini pusryčiai ir pietus, kuriais galite mėgautis bet kur. Aktyvus – tavo energijos šaltinis.